Sveiki visi įsijungę mūsų laidą, įsijungę todėl, kad jums kažkas padarė poveikį arba įtaką. Apie ją mes šiandien ir kalbėsimės, nes studijoje šiandien su mumis yra svečiuose Tomas Janeliūnas. Sveiki Tomai, politologas, Sveiki. Profesorius, kuris šiuo klausimu ne tik, kad turi nuomonę, bet atliko išsamų pakankamai tyrimą, kuriame buvo visgi svarstomi lyg ir akivaizdus dalykai, tačiau nepakankamai sulaukiantis dėmesio. Tai yra Rusijos įtakos Lietuvoje parametrai, apimtys, intensyvumas ir iš viso šito darbo, kaip aš suprantu, atsirado netgi įtakos indeksas. Tai kas tai yra per rodiklis, kokia jo praktinė reikšmė ir ilgalaikė prasmė? Taip, iš tikrųjų, vien įtakos apibrėžimas jau savaime sukuria tokį sunkiai apčiuopiamą rezultatą. Ir, pajuokausiu, kai pas mane ateina studentai su savo pasiūlymais, ką jie galėtų rašyti bakalauro ar magistro darbe, ir jeigu ten tuose pasiūlymuose būna žodis įtaka, aš juos iškart bandau atkalbėti. Nes mano pirmasis klausimas buvo, kaip jūs pamatuosite tą įtaką. Dažniausiai yra, taip preliminariai įsivaizduojama, kad kažkoks poveikis ar kažkokia įtaka vyksta, bet politikoje matuoti ir konkrečiai apibrėžti įtaką yra labai sudėtinga. Tai nepaisant tokio iššūkio, iš tikrųjų, kurį laiką savo galvoje nešiojausi sumanimą pamėginti įvertinti Rusijos įtaką mums, nes mes apie Rusijos įtaką kalbame labai daug. Ir tarsi intuityviai suvokiame, kad ji tikrai buvo gana didelė, galbūt dabar mažėja, bet mes neturime tokio aiškaus instrumento, kaip įvertinti, kiek sumažėja, ar iš tikrųjų ji mažėja apčiuopiamai, ar tik tais mūsų galvose ir daugybė kitų dalykų. Tai kaip tik dėl to mes kartu su Rytų Europos studijų centru nusprendėme atlikti kompleksinį tyrimą, sudėti įvairius rodiklius, kurie tą Rusijos įtaką Lietuvoje paverstų kažkokiais skaičiais. Tikrai nelengvas uždavinys ir turėjau kai kurių iššūkių rinkti duomenis, nes kai kurių duomenų tiesiog nėra, arba taip, kaip aš norėčiau išmatuoti juos, negaliu to padaryti. Bet galiausiai visa tai pavirto į, kaip minėjote, Rusijos įtakos Lietuvai indeksą, kurio apimtis susideda iš 7 valstybės gyvenimo sferų. Tai yra karinė sfera, ekonominė sfera, energetikos sfera, informacinė sfera, politinė sfera ir taip pat visuomenės saugumo sfera. Tai yra tos sferos, kurios mums yra pagrindinės, kalbant apie mūsų saugumą. Ir šitose sferose aš bandžiau kaip tik ir žiūrėti, kokios įtakos mes iš Rusijos pusės dar turime, nes intuiciškai galiu pasakyti, nuo 2022 vasario 24-osios mes tikrai padarėme nemažai darbų tą įtaką mažinant, bet neturėjome aiškaus atsakymo, kiek jos liko. Mūsų rezultatas rodo, kad tikrai turime gana nemažai susistatę kuliukų. Grubiai tariant, jeigu reikėtų įvardinti skaičių, tai iš 10 maksimalių balų mes tame tyrime gavome 3,13 balų. Bet jūs sakot, kad yra efektyvu, kodėl tokį žemą skaičių, santykinai, jeigu tau mokaisi trejetai, mokykloje turbūt nesilai labai geras mokinys. Iš kur tokia išvada, kad čia neblogai yra? Tai kuo mažesnis balas, tuo geriau. Taip, 10 balų yra maksimali įtaka, vienetas būtų visiškai minimali. Mm. Tai šia prasme, žvelgiant iš Rusijos pusės, jeigu mes imtume žiūrėti į šitą indeksą kaip Rusijos poveikį mums, tai jie tikrai nebūtų patenkinti. Mm. Jų balas tikrai būtų nepatenkinamas. Prieš 22 metus tikriausiai būtų rodiklis gerokai aukštesnis. Dabar mes turime beveik visiškai nukirstus energetinius ryšius. Mes turime beveik minimaliai vykstančią prekybą su Rusija. Mes padarėme labai konkrečių darbų, uždrausdami Rusijos informacinių šaltinių transliacijas Lietuvoje. Ir visa tai iš tikrųjų rodo, kad tos įtakos mums tikrai mažėja. Įtaka mažėja ir jūs netyrėte vieno mano galva svarbiausio, nes jisai turbūt nėra taip lengvai išmatuojamas, tai tas
kultūrinis poveikis žmonėms, kuris lemia jų mąstymą, jų pasirinkimus galų gale, jų norą vienai par kitaip matyti savo šalies ateitį. Aš girdėjau minint energetiką, politiką, karybą ir dar keletą mūsų gyvenimo sričių. O kaip yra su kultūra, kuri mūsų per amžius turbūt veikė nuo knygų draudimo iki visiško įsigalėjimo rusiško pasaulio, reiškia, skleidimo produkcijos? Iš tikrųjų, kaip paskiro tokio sektoriaus poveikio, kultūrinio poveikio neišskyrėm, tačiau tai patenka į tą visuomenės saugumo ir informacinę sferą. Tai yra, matavome dalykus, kurie jau atspindi rezultatą. Tai yra, kiek visuomenė priima rusišką pasaulėžiūrą, rusiškus naratyvus. Tą mes darėme atskiras visuomenės nuomonės apklausas. Ir ten iš tikrųjų galime pastebėti, kad, na, taip grubiai tariant, apie 20%, mažiausiai apie 20% žmonių Lietuvoje vis dar palaiko tą rusišką pasaulėžiūrą arba tuos rusiškus teiginius apie pasaulį, apie karą Ukrainoje, apie NATO ir panašius dalykus. Manyčiau, tai yra nemažai, nepaisant tų visų pastangų, kurias dėjome, keičiant tuos požiūrius, bandant identifikuoti propagandą, dezinformaciją. Visgi apie penktadalį žmonių Lietuvoje vis dar tiki ir iš esmės tiki besąlygiškai va, tokiais rusiškais naratyvais. Taip, kažkaip girdžiu, tarsi du greičiai, du žaidimai vyksta valstybė, susidėliojo kolikus, susidėliojo, įsimontavo saugiklius, tačiau tai nebūtinai iš karto atsispindi visuomenės nuotaikose, nes ko gero poveikis buvo daromas ilgai ir sėkmingai, ar ne? Taip, aš manau, kad egzistuoja inercija ir, tarkim, tie žmonės, kurie buvo įpratę vartoti rusišką kultūrą, rusiškus šaltinius, žiūrėti rusiškus filmus, kurie, na, išaugo, pavadinkim taip, tos rusiškos kultūros fone, tai jiems inercija turbūt verčia ir toliau ieškoti kažkokių panašių patvirtinimų savo pasaulėžiūrai ir netgi galbūt ne visai legaliais būdais toliau siūstis tuos pačius rusiškus filmus arba naudoti kažkokius interneto priedelius, kad galėtų matyti rusiškų televizijų transliacijas. Jų nėra labai daug, bet ta dalis egzistuoja. Dabar mes nereikėtų užmiršti, kad mūsų visuomenė irgi nėra visiškai tokia vienalytė, homogeniška, egzistuoja ir visai kitaip mąstančia. Bet ar neliko legalių narkotikų, todėl narkomanas ieško, kur gauti iš kitų taip, šaltinių. Visiškai. Bet visgi legalių tai yra neliko, ar ne? Nes jeigu pažiūrėtumėm televizijas, kurios dar prieš 3 metų buvo pusė tinklelio užpildyta nos tik to šalies. Ne pusė, bet iš tikrųjų mes naudojame duomenis, kurios jau keletą metų renka Lietuvos radio ir televizijos komisija. Ir ten tikrai galėjome matyti tokių pavyzdžių, kai prieš keletą metų kai kurios televizijos apie ketvirtadalį savo produkcijos uždengdavo rusiškos kilmės serialais, filmais. Subsidijuojamais, ko gero, iš biudžeto. Taip, bet nuo 22 metų jų neliko. Mm. Mes dabar turime visiškai, na, sakykim taip, švarų eterį, bent jau nacionalinės televizijos švarų eterį nuo rusiškos produkcijos. Ir čia yra vienas iš tų sprendimų, matyt, kurie buvo reikalingi. Visgi, prie to skaičiaus dar prikipsiu. Tas 20% atrodo pakankamai reikšmingas, nes mes turime mažiausią rusų etninių grupę iš Baltijos šalių Lietuvoje. Net ir pridėjus Lenkus, vis tiek niekaip mes nesurinkam tų 20%. Ir turbūt tyrime nėra aptariama ta naujoji banga atvykusių čia po Baltarusijos arba po Rusijos egzodo. Ir čia iškyla man klausimas su rusų kalbos ateitimi mūsų valstybėje, kuris pakankamai darosi aktualus, nes kol kas buvo aptarinėjama tiesiog socialinius tinkluose, bet dabar vyksta jau kaip ir valstybinės reikšmės procesai. Kaip atrodo, ar tai yra kažkoks tai pagreitintas sprendimas vedantis kažkur link, ar galbūt atvirkščiai mes naikiname vieną iš tokių žymenų, kurie padeda atpažinti galimą propagandą? Rusų kalbos mokymas ir, sakykime, rusiškų mokyklų klausimas iš tikrųjų yra labai jautrus, labai sudėtingas. Pripažinsiu, indekse mes niekaip nebandėme jo užčiuopti kažkokiais kiekybiniais parametrais.
Bet tai yra politinis pasirinkimas, tai yra politinis klausimas, ką daryti vieną vertus su rusakalbiais žmonėmis, kurie galbūt jaučiasi ganėtinai patriotiški Lietuvos atžvilgiu ir kurie, pavyzdžiui, leidžia savo vaikus į tas rusiškas mokyklas jau 10 metų ir nebūdavo problemų. Ir staiga jiems dabar pasako problema. Dabar esmė, jūs negalėsite toliau savo vaiko leisti į tokią mokyklą. Tai galime turėti ir rezultatą, kuris bus priešingas lūkesčiams. Tai yra galbūt tie žmonės kaip tik bus žymiai labiau pasipiktinę Lietuvos valdžios sprendimais ir taps labiau palankus Rusijos naratyvams, ieškodami tų pačių rusiškos kalbos kažkokių nelegalių šaltinių arba mokymosi galimybių. Iš kitos pusės, be abejo, kad rusų kalba kaip švelniosios galios instrumentas, jis yra labai stiprus. Ir tai, kad nemaža dalis lietuvių dar moka rusiškai, palengvina tų rusiškų, na, kultūros apraiškų, informacijos kažkokių tai apraiškų perdavimą į mūsų visuomenę. Ir čia aišku, kad grubus sąsajų nukirtimas kažkokią problemą išspręstų. Bet gali turėti ir šiek tiek, na, tokio to veiksmio, kurį suvaldyti paskui vėlgi nebus labai lengva. Tai neturiu labai konkretaus atsakymo. Žinoti tai tie, kad Lietuvoje išskyrus va tą, kaip jūs pasakėt, atvykėlių egzodo bangą, rusų kalbos mažėjo. Na, sakykime, šiaip mokyklose, net jeigu ten būdavo dėstoma kaip antroji užsienio kalba, jos mokymosi lygis būdavo labai žemas. Ir žinau tikrai iš kitos pusės atsklindantį iki manęs jau kaip dėstytojo, kaip tarptautinių santykių eksperto, tokius pasiguodimus, pavyzdžiui, iš Valstybės saugumo departamento, kuomet jiems trūksta žmonių mokančių rusų kalbą, nes tie jauni žmonės baigia universitetus dabar, net jeigu jie formaliai parašo, kad jie moka rusų kalbą, jie jos nebemoka. Taip, tai yra organinis procesas. Taip, yra labai organinis procesas ir kaip aš buvau linkęs juokauti, žmonės maždaug ties 40 metų turi tą tokią skiriamąją liniją, kada tu moki arba nemoki rusų kalbą. Tai... O tie, kurie moka, jie stebėtinai turi tokį, nežinau, kas tai nulemia, ar tai visgi to tokio ilgos okupacijos pasiekmė, persijungimas automatinis rusų kalbą, jeigu moki turgų, jeigu tave, jis net nebando tas pirkėjas klausti lietuviškai, jis iš karto pradeda rusiškai ir dzūkas kokiam nors merkinės arba druskininkų turguje automatiškai paslaugiai pereina į šitą, nors prieš tai piktinosi tai, kad tas ėjo ir valgė jo ten, reiškia, vaisius, reiškia, net neklausdamas. Tai, ką aš noriu pasakyti, kad šalia kalbos, kuri pati savaime turbūt nėra kažkas tokio baisaus, eina dar ir mąstymas, kurio mes galbūt nebūdami neurolingvistikos specialistai nesuvokime, kaip programuoja tas tokius, nu, našai, va čia savi, buvomgi kartu, ką tu čia, kodėl tu priešiškas esi, man tu turėtum mane aptarnauti ir persijungti, nes tu gi moki, aš matau pas tave ten fizinomės, žėlų plaukų parašyta, tu moki. Bet apsimeti, nesu fašistas. Tai yra, iš tikrųjų, tai yra ilgas procesas. Aš manau, kad visgi neveltui kalbama apie kartų pasikeitimą. Mm. Tai va, kada dabartiniai 40 mečiai iš esmės numirs, tai tada rusų kalba bus iš tikrųjų užsienio kalba. Mm-hmm. Daliai visuomenės jį dar yra tokia, kartais netgi kaip antroji kalba, kurią, aišku, galbūt nekalbi kasdien, bet kurią vis dar girdi ir supranti. Tai šitos įtakos mes lengvai nesikratysim, bet ji irgi galiausiai nunyks, nes, kaip jau minėjau, išskyrus galbūt Vilnių, girdėti rusų kalbą darosi vis sunkiau. Nu, nesakyčiau, nes dabar mes turim tų naujų. Tai va tie nauji atvykėliai, kurie užtvindė Vilnių, jie iš tikrųjų grąžino va, tą pojūtį, tą girdimąją atmintį iš tikrųjų suaktyvina. Bet turbūt kitur Lietuvoje, nu, galbūt dar išskyrus Klaipėdą, rusų kalbos turbūt mažėjo. Ir iš kitų šaltinių, jeigu tu nebegirdi jos per televiziją, per radiją, jeigu tu aktyviai, tikslingai to nebeieškai, na, jį galiausiai atrofuojasi. Tai matyt, dalis visuomenės ją praras. Labai aiškios sąlygos, kai 40-mečiai išmirs ir kai išgrius visi sovietų statyti daugiabučiai nelaimingi, kurio jau sproginėja ir šiaip dezintegruojasi. Gerai, dabar truputį atsitraukim nuo savo reikalų, bet likėjame prie įtakos ir, na,
ką tik plačiai nuskambėjęs arba tiksliau ištiražuotas vaizdas, Jungtinių tautų generalinis sekretorius spaudžia ranką orkų valstybės vadinamajam užsienio reikalų ministrui. Taigi irgi tos pačios įtakos kažkokie taip akivaizdi vizualinė pasiekmė, ar ne? Nes ten kažkaip tai juos vis dar laiko partneriais kažkokiai. Visiškai taip. Iš tikrųjų tai, kad Rusija piknaudžiauja ir mėgaujasi tuo, jog yra saugumo tarybos nuolatinė narė, kad jos negalima niekaip išmesti iš ten ir kad Jungtinių tautų generalinis sekretorius pasitikinėja Lavrovą. Lavrovas apskritai dešimtmečius Jungtinės tautas laikė kaip savo kiemą. Ta prasme, jis faktiškai ignoravo netgi ten esančias taisyklės. Aš vėlgi pasakoju kartais anekdotą apie tai, kaip Lavrovas rūkydavo Amerikos viešbučiuose ir Jungtinių tautų organizacijos pastatuose, nes tai yra jo. Ta prasme, jis čia šeimininkas. Nepaisant to, kad tie draudimai rūkymui galiodavo ten. Tai Lavrovas iki šiol jaučiasi ten kaip vienas iš šeimininkų. Ir tai liūdnai iliustruoja va tą įtaką, kurią Rusija turi vakarų pasaulyje. Netgi vakarų pasaulyje, aš jau nekalbu apie tas vadinamas globaliųjų pietų šalis, kuriuose Rusija turi gerokai daugiau įtakos negu vakarų šalis. Bet net ir vakaruose ta įtaka vis dar yra išlikusi, nes ten yra vengiama net tokių sprendimų, kurie pas mus buvo padaryti. Taip, kai kurie informacijos kanalai, televizijos buvo Europos Sąjungos užblokuoti, bet ten gali pakankamai drąsiai platinti rusišką kultūrą, rusiškus informacijos šaltinius, sutikti tuos pačius rusų turistus, sugebančius atskristi per Turkiją, tarkim, ar per kažkokią kitą trečią šalį. Tai šita įtaka vakaruose yra stabdoma, sakyčiau, gana atsainiai. Kodėl? Aš galiu prielaidą padaryti. Taip. Jie per daug yra panašus į mus, nors jie iš toli nėra panašus į mus. Ar čia yra toksai rasistinis pastebėjimas? Aš įsivaizduoju, vieną vertus daugeliui vakariečių Rusija nebuvo sukūrusi tokios grėsmės, kaip sukūrė mums. Ir atrodė, kad Rusija yra kažkas tokio, ką galima suvaldyti. Jie yra galbūt chamai, galbūt nelabai civilizuoti, bet mes juos vis tiek kažkur tai turėsime pašonėje, jie mums nekels. Nes chamai yra latentinis simpatijos jausmas užkoduotas, nes noriu savaš, kilnusis, reiškia, laukinis, netgi visa prancūzų tam tikro amžiaus literatūra jau tengi žavėjosi tais tokiais kazokais, reiškia, kurios moteris krenta apalpusios nuo jų, reiškia, to tokio karšto būdo, o iš tiesų po to slepiasi tiesiog nuo žmogėdros, ko gero. Jo, tai va, mūsų pojūtis ir, ta prasme, mūsų supratimas, kaip mes žiūrime į rusų tautą ir į Rusiją yra kitok šiek tiek negu vakaruose, jiems tai atrodo egzotika tokia, kurią galbūt netgi reikėtų saugoti. Mhm. Ar ne, kurią galima galbūt įrašyti raudonoje knygoje ir reikėtų pažiūrėti. Bet aš manau, kad ateina ir ten supratimas ir visgi karas Ukrainoje keičia lietai, bet keičia net ir vakaruose tą supratimą, kad tik labai stipriame narve galima laikyti tokį sutvėrimą ir geriau jau, kuo stipresni narvai, tuo geriau. Tokį nemokslinį klausimą užduosiu, bet visgi ir linkėdamas sėkmės ir netgi ragindamas savo metodiką pasidalinti su pasirinktomis partnerių šalimis NATO valstybėse, paprognozuoti visgi pasirinkus, va taip tiesiog iš lempos, tris skirtingas valstybės, koks indeksas būtų kokioje šalyje tenai. Taip, teisingai. Iš tikrųjų, paties indekso, apskritai bet kokio indekso pagrindinė, matyt, prasmė yra lyginimas. Lyginimas arba laike, kaip keičiasi, sakykime, mūsų situacija, arba lyginimas tarp skirtingų šalių. Tai tikslas iš tikrųjų yra tą metodiką perkelti plačiau. Mes jau ir be matavimų žinome, kad kai kurios, sarkime, Europos Sąjungos šalis yra gerokai smarkiau paveikiamas Rusijos. Kraštutiniai atvejai turbūt būtų Graikija, Serbija, apskritai Balkanų šalis, kuriuose ta slaviška kultūra yra tokia kaip
tėviška, motiniška kultūra, iš kur ateina civilizacija. Bet net ir tokiuose jau vakarietiškose šalyse, kaip Prancūzija, ar netgi ta pati Vokietija, buvo laika, ilgą laiką buvo formuojamas toks pozityvus rusiškos kultūros, rusiškos civilizacijos įvaizdis. Ir ten žiūrėti į Rusiją kaip į grėsmę, egzistencinė grėsmė nebuvo įprasta. Tai atitinkamai ten yra žymiai lengviau daryti tą įtaką, kurią mes jau greičiau atpažįstame ir esame jai atsparesni. Ten, ko gero, veikia dar ir tas naratyvas, kad jie visgi išgelbėjo Europą nuo nacizmo. Taip. Ir jie yra vienintelė atspara piktajam kapitalizmui, kuris simbolizuoja jungtinės valstijos. Taip, labai yra įdomi tokia situacija, kadangi vakarų Europoje visgi socialistinės tradicijos yra gana stiprios. Tie kairieji, nebūtinai aiškus politikai, bet prijaučiantis kairiesiams, socialdemokratams ar socialistinėms partijoms Europoje, jie irgi į Rusiją žiūri kaip į tam tikrą socializmo civilizaciją. Ir ten va, tas kairuoliškumas žiūrimas su simpatija, nes kapitalizmas šiems žmonėms yra toks blogis, kurį reikia mažinti. Ir atitinkamai Rusija, kuri kovoja prieš kapitalizmą, bent iš dalies gali būti teisi, anot jų. Tai va tas flirtavimas, ypač tų socialistinių pažiūrų visuomenės dalies, beje, labai dažnai net ir akademiniuose sluoksniuose, kur marksizmas yra vis dar dėstomas šalia kitų teorijų kaip labai legitimi, prasminga teorija socialiniuose moksluose. Tai net ir akademiniuose sluoksniuose va, tas flirtavimas, pataikavimas Rusijos naratyvams arba bent jau vengimas juos akivaizdžiai kritikuoti ir neigti, jis irgi yra įgavęs tokia labai stipri inercija. Liūdniausia, kad jokio kito vaisto ko gero net ir nebus, nes kol į juos neskris viena kita įskandė raketa ar ne, koks diversantinis būrys neprasineš, jie, tai bus tik tai tokios akademinės diskusijos, ar gerai yra, ar blogai šitas Kremliaus naratyvas. Aš visgi dar norėčiau apie tam tikrą įtaką mūsų mąstymui pakalbėti, kurią daro įvykiai fronte. Vėlgi, pernai tokiu metu nuotaikos buvo visiškai kitokios, atrodė, kad ką tik atsiimtas Chersonas ir prieš tai Charkivas, jos rytis, reiškia, žada mums kažkokį tai didelį dopamino šuolį, jeigu mes matysim to vejamus orkus iš Ukrainos žemės. Kai tai neatsitiko ir dar sutapo su ginklų tiekimo daug didėmis problemus negu iki tol, staiga puolėme į kažkokį tokį jau visišką nusivylimą ir pradedame laukti jau pas save rusų. Kaip yra iš tiesų ir ką reikėtų suprasti apskritai apie tokių karų jų eigą ir jų reikšmę apskritai? Aš manau, tas negatyvas, kuris tapo labai ryškus praėjusiu metu pabaigoju ir dabar, jis matyt susiformavo dėl kelių priežasčių ir karas arba įvykiai fronte yra tik tais nedidelė dalis jų. Iš tikrųjų, mes labai norime tų optimistinių žinių, norime greito okupuotų teritorijų atkovojimo ir tas entuziazmas, kurį matėme 22 metų pabaigoje, jis tarsi turėjo poreikį būti sustiprintas naujomis pergalėmis. Bet galbūt netgi dar didesnį negatyvų poveikį padarė politinės žinios, pradant nuo to, jog užstrigo karinės paramos ir finansinės paramos sprendimų priėmimai Jungtinėse Amerikos valstijose. Europos Sąjungoje irgi nesilaikoma tų pažadų, kurie buvo duoti Ukrainai. Ir kartu, kaip tik metų pabaigoje, gana stipriai mano galva vakariečiams ir mums smogė tokia žinia, jog Rusijos ekonomika laikosi visai neblogai. Jie didino savo karinės išlaidas, jie perorientavo savo pajamas ir dabar netgi gali kalbėti apie ekonomikos augimą dėl to, kad tenai auga karinė pramonė. Rusams sekasi gauti artilerijos sviedinių iš Šiaurės Korėjos, dronų iš Irano. Jie nelabai turi tokių problemų, kaip turi demokratinės šalis, kaip priimti sprendimus arba užsitikrinti sąjungininkų paramą. Ir
tas žinių, tokių neigiamų žinių srautas, jis matyti iš tikrųjų sutapo, kad mes persimetėme į kitą labai jau negatyvę apokalipsišką nuotaiką, kuriai šiaip jau realių priežasčių nėra daug. Taip, fronte įvykiai tapo lėtesni. Dabartinė fazė yra visgi pozicinis karas su nedideliais postumiais į vieną ir kitą pusę. Taip, Avdijevkoje yra nemažai iššūkių ir tenai daugybė pastangų yra dedama iš Rusijos pusės, kad perimti šitą miestelį. Ir ukrainiečiams, na, visko gali būti, gali tekti ir iš ten pasitraukti. Bet tai yra palyginti nedidelis postumis viso karo fronte. 1500 km ilgio fronte. Būtent. Ir tai tikrai nėra taip, kad karas Ukrainoje pasibaigs labai greitai. Mes pamirštame turbūt pagrindinį dalyką, kad šis karas yra daugybės resursų aukojimo skylė, net ir žiūrint iš Rusijos pusės, kur ten atrodo yra tų resursų begalybė. Bet resursai yra baigtinis skaičius. Taip, Rusija turi kai kurį pranašumą gyvąją jėgą, turi pranašumą galbūt artilerijos sviedinių kiekių, bet tas poveikis karo Rusijoje irgi yra milžiniškas. Pozicinis karas lygiai taip pat sekina. Viena apie Avdijevką sutelkta apie 40 tūkstančių karių. Jokai. Ir iš ten jų negali patraukti, kol nėra kažkokio tai konkretaus proveržio. Tai turint galvoje, kad Ukraina yra sukausčiusi iš esmės visas Rusijos pajėgas, visus Rusijos resursus, kalbėti apie tai, kad čia reikėtų skaičiuoti valandas, kada Rusai pradės pulti mus, mano galva yra perdėta. Aišku, politinis kalbėjimas kai kada yra prasmingas, nes tuos pačius vakariečius reikia pagazinti šiek tiek labiau negu mus, kad jie iš tikrųjų atsikvošėtų ir priimtų sprendimų, kurių reikia Ukrainai. Tai aš iš dalies suprantu, pavyzdžiui, mūsų užsienio reikalų ministrą, kuris pasaulio ekonomikos forume kalba tokiom apokaliptiniam frazėm, nes jam reikia sužadinti iš tikrųjų daro įtaką tiems, kurie tai įtaką nesidaro savaime. Būtent. Taip. Tikrai yra daroma įtaka ir per emocijas, aš manau, reikėtų sužadinti va tuos tokius apokaliptinius vaizdus. Ir tai daro irgi poveikį. Mes galime matyti, kaip Vokietijoje keičiasi suvokimas, ko reikia vokiečių kariuomeniai. Ir tai, kad Vokietijos generolai pradeda kalbėti, kad Vokietija nėra pasiruošusi gintis, tai yra visiškai naujas dalykas. Anksčiau apie tai niekas net nekalbėdavo tenai. Tai tas poveikis ateina. Poveikis ateina ir aš manau, kad yra geras dalykas, jis privers priimti sprendimus, kurių reikia. Yra kitų gerų dalykų, apie kuriuos, na, kartais pamiršta žmonės, kurie nori save jaudrinti nuo kažko tokio, na, bijojimo. Tvirtinamos sienos Ukrainos, Baltarusija, kad nebepasikartotų 22 metų vasario pabaigos scenarijus, nebet praeis iki Borovaro miško ir ar tenai Kijevo priemiesčių. Na, bet ir kitas šalia mūsų prasidantis dalykas, tiesą sakant, šią savaitę prasidėjo, tai NATO pajėgų pratybos, kokių nėra buvę turbūt nuo sukūrimo alijansų pradžios. Kas tai yra? Tai tos vat, politinės įtakos darimas, ar visgi čia kažkoks tai toksai, na, jau ženklas, kad jie suprato ir kad ta kariuomenė, kuri bus permetama iš Jungtinių valstijų ir čia rotuosis ir, aš kaip suprantu, tos pratybos vyks tol, kol prasidės rinkimai Jungtinėse valstijose, ko gero mažiausiai. Kas tai yra? Kas čia per ženklas, kas čia per etapas kažkokio tai proceso? Iš tikrųjų, tos pratybos Steadfast Defender, tvirtas gynėjas, turbūt taip galėtume išversti, yra pabrėžiamos kaip didžiausios nuo šaltojo karo laikų. Tik tais 88 metais buvo didesnio masto pratybos, tuo metu ten apie 125 tūkstančius NATO karių dalyvavo juose. Tai yra paskutinės tokios didelio šaltojo karo laikų pratybos. Dabar planuojama 32 šalis įtraukti į šitas pratybas. Apie 90 tūkstančių karių, daugybė technikos, visų įmanomų rūšių turbūt. Ir didžiulė geografija. Nuo JAV, Virginijos iki Baltijos šalių. Viena vertus, tai planuota gerokai anksčiau. Man regis, planai prasidėjo netgi anksčiau negu karas Ukrainoje 22 metais. Ir
įprasta tokio masto pratybas planuoti maždaug prieš 3 metus. Kita vertus, tai, kiek šalių įsitraukė ir kaip matyt, pats procesas planavimo vyko jau prasidėjus tai karo fazijai Ukrainoje po 22 vasario 24-osios, aišku, padidino reikšmę šitų pratybų ir padidino visų pirma suvokimą, kad tai yra rimtos pratybos, ne popierinės. Ne, kad tas karių permetimas į Baltijos šalis ir į Lenkiją galbūt bus reikalingas praktiškai. Ir todėl aš manau, kad ta reikšmė šitų pratybų yra tikrai labai didelė, nes mes tokiu būdu išbandysime tuos gynybos planus, kurie nėra vieši, bet kurie, na, operuoja labai panašiais skaičiais. Ten, aišku, yra didesni skaičiai, bet labai neblogai turėtų tos pratybos parodyti, kiek tikrai Baltijos šalyse galima sutelkti karių per apibrėžtą laiką. Formaliai pratybos turėtų trukti gal apie 4 mėnesius, faktiškai galbūt pusmetį, tai iš tikrųjų panašiai beveik iki JAF rinkimų. Ir vienas aspektas, kurį pabrėžia Ukrainos apžvalgininkai neigiamą šitų pratybų, jie sako, kad maža to, kad parama stringa ir čia krapštami paskutiniai sandėlių likučiai, dabar bus NATO užsiėmusi savo karinės technikos permetimu ir tie transporto laivai arba lėktuvai dabar nebegabens į Ukrainą ginklų. Bet tai mano klausimas visgi susijęs su tokiu, kada jis parašytų romanu atsisveikinimą su ginklais ir visgi kas vyksta Kapitolijoje ir kodėl tas pasirinktas metas būtent dabar, kai rusai stiprina savo bandymus bent jau atakuoti ir kada tai gali būti baigta. Pratybos, aš manau, yra irgi geras ženklas ir taip pačiai Rusijai, kad NATO ne tik kalba, bet ir daro kažką konkretaus, kad atgrasimas prieš Rusiją būtų užtvirtintas. Ukrainai, aš manau, tai irgi yra geras ženklas, nes karinė parama, aš beveik nebejoju, kad anksčiau ir vėliau bus patvirtinta ir Kapitolijui. Ir yra ženklų, kad visgi bus atskirti tie klausimai tarp migrantų ir Meksikos sienos tvirtinimo nuo paramos Ukrainai. Tai, žinoma, labai gaila, kad dėl tų politinių vidinių ginčių Amerikoje Ukraina dabar turi išsenkusį srautą karinės paramos, bet aš beveik nebejoju, kad jis grįš. Yra galbūt ir gera šitos negeros žinios dalis, kad europiečiai pradeda rimčiau planuoti, kaip jie galėtų pakeisti arba bent jau šiek tiek kompensuoti sumažėjusią amerikiečių paramą Ukrainai. Tai yra labai svarbu, nes europiečius reikia žymiai labiau raginti. Ir jiems kiekvienai tų šalių irgi yra savos vidinės politinės problemos, bet Ramšteino formatas jis ir yra jau įsitvirtinęs ir ten to šalis tikrai jau supranta, ko reikia Ukrainai. Ir aš manau, kad jos tikrai vis didesnė ir didesnė dalimi prisidės, nelaukdami vien tais amerikiečių. Tai laikotarpis iki JAV prezidento rinkimų yra tikrai nepalankus Ukrainai, nes tas klausimas paramos yra vis įvelkamas į rinkimų kampaniją. Trumpas jį nuolat naudoja, respublikonai mato, kaip jų rinkėjai nemėgsta šito klausimo ir jie taip pat naudoja savo rinkimų kampanijos kalbose. Bet pačiam kongrese visgi yra dauguma tų, kurie nori suteikti paramą Ukrainai. Galbūt šiek tiek mažindami ekonominę paramą, bet palikdami nekintančią karinę. Ir toliau suprasdami, kad amerikiečiai tikrai turi prisidėti prie Ukrainos pergalės. Dar vienas klausimas apie įtaką, kurią mes nuolat gauname stebėdami taip pat per pasaulinius įvykius, nuskambėjo Trumpo pavardė, o tie žmonės, kurie, tie kongresmenai, kurie stabdo, na, kad tai atsitiktų, tai būtent yra grupelė labai jam ištikimų ir artimų žmonių. Iš to atsiranda prielaida, kad jam laimėjus rinkimus ir davus priesaiką kitų metų sausio pabaigoje, Ukraina iš karto netenka bet kokios paramos. Tai žmogus, kurį jau dabar Baidenas, net nelaukdamas oficialių, reiškia, respublikonų kandidatų derbio rezultatų, vadina savo būsimuoju varžovu ir
ne tai, kad atvirai fašistu, bet kitaip tariant, to faktiškai vos negrįžtančiu šetonu, kuris nu, viską apvers savo kelyje. Ar čia nėra supaprastinimas reikalų, ar tikrai tai yra toks jau grinai Kremliaus projektas, kuris čia na, mums ir ukrainiečiams reikš labai prastą žinią? Aš manau, Maskvoje be abejo labiau lauktų Trumpo pergalės, nes tai visų pirma reiškia didesnį chaosą pačiose Jungtinėse Amerikos valstijose. Kuo daugiau chaoso ten, tuo lėčiau priimami sprendimai arba didesnė tikimybė netradicinių sprendimų, kurių šiaip jau lauktume iš Amerikos. Kaip gali būti, laimėjus Trumpui turbūt niekas nežino, nes jį, žinoma, stabdys kai kurie dalykai, kai kurie pribojimai, gali stabdyti tas pas kongresas, gali stabdyti jo patarėjai. Ta matėme pirmosios Trumpo kadencijos metu. Aišku, yra versijų, kad dabar Trumpas rinksis dar labiau jam ištikimus žmonės, nes jis buvo nusivylęs tais patarėjais, kurie metė jį gana greitai pirmos kadencijos metu ir neleido jam daryti visko, ko jis nori. Bet vienas žmogus vis tiek visos sistemos negali vesti. Na, jis gali daryti labai didelį poveikį ir kaip prezidentas jis tikrai turi nemažai galios, bet ta galia nėra maksimali. Kongresas turi gana daug gribuojančių saugiklių ir kai kurios dalykus gali prezidentas spręsti prezidentiniais dekretais, kitais tokiais teisiniais sprendimais, bet patys svarbiausi dalykai vis tiek turi būti tvirtinami kongrese. Net ir įvairių pareigūnų skirimas turi pereiti per kongreso patvirtinimą. Tai čia situacija gali būti komplikuota bent jau iš tos pusės, kad konfliktas Vašingtone gali pagilėti. Ir mes tikrai turbūt nenorėtume matyti Amerikos chaose. Ypač, pavyzdžiui, tokiame, kurį matėme prieš porą metų, kada buvo puolamas. Tik dabar kita pusė galbūt. Jo, ir iš tikrųjų niekas nenorėtų pilietinio karo Amerikoje. Bent jau iš sąjungininkų, amerikiečių sąjungininkų pusės. Tai tas susipriešinimas JAV visuomenėje, jis iš tikrųjų kelia nerimą ir būtų turbūt žymiai paprasčiau, jeigu rinkimų kampanijoje nesivaržytų Bidenas prieš Trumpą. O būtų kiti lyderiai, kurie būtų šiek tiek... Ar techniškai tai įmanoma? Haley prieš Bideną? Gal ir demokratų kas nors, ar net... Kažkur buvo frazė, kad net Bidenas svarstytų galbūt pasitraukti iš rinkimų kampanijos, jeigu jam netektų kovoti prieš Trumpą. Nes jo pagrindinė motyvacija yra neleisti Trumpui grįžti. Nors aš kai matau apklausas ir tendencijas, man atrodo, kad mūsų neaptartas čia artimų rytų karas ir Biden laikysena Izraelio atžvilgiu iš jo atiminėja rinkėjus, kurie tradiciškai rėmė, tai būtent ten tie pamišę kairuoliai, juodaodžiai ir kitos grupės, kurios jam padėjo pastarį kartą laimėti, priklausomai nuo įvykių Gazoje ir aplink Izraelį, iki rinkimų gali dar labiau pabėgti, tada ten tikrai, o Trumpo artimų rytų politika pakankamai buvo na, subalansuota palyginti su šituo tokiu chaosu. Iš tikrųjų, demokratai ir Joe Bidenas turi labai daug problemų, ypač užsienio politikoje, kur negali priimti iš esmės jokio ryštingo sprendimo, nei Izraelio, artimųjų rytų, netgi tų pačių hučių klausimo. Na, iš esmės tai yra jau simptomas, kad amerikiečiai nesusitvarkytų su kažkokia tai sukilėliu ar teroristų grupele, kurie blokuoja faktiškai raudonąją jūrą, nu taip nėra buvę. Tai prasme, amerikiečių vienas iš pagrindinių apskritai visos užsienio politikos ir nacionalinio saugumo klausimų yra laisva jūra. Amerikiečiai ne šiaip savo kūrė didžiausią, galingiausią jūrų laivyną. Pagrindinis to laivyno tikslas yra užtikrinti laisvą prekybą jūromis. Ir štai atsiranda kažkokia grupuotė, irgi kažkokie barbarai, taip pasiprašant, kuriuos remia Iranas, ir kurie gali tą laisvą prekybą jūromis faktiškai sustabdyti, bent jau per Sueco kanalą. Ir amerikiečiai yra suvaržyti vėlgi tos pačios eskalacijos baimės, apie kurią nuolat kalbėdavo ir dėl Ukrainos. Ir ta eskalacijos baimė jiems neleidžia sutruškinti labai konkrečios grėsmės. Ir tai yra tas vienas klausimas, kuris Bidenui neleidžia laisvai judėti. Dar yra Šiaurės Korėja, kuri lygiai taip pat pradeda
jaustis drąsiau, bandydamas savo balistinės raketas. Yra Kinija, kuri, aišku, su to pačiu Taivano turi neįspręstų reikalų, tai pavadinkime. Ir daugybė kitų klausimų, kurių Bidenui tikrai išspręsti iki rinkimų nepavyks, ir tai nėra geras laikas jam. Aš čia tokį ekskursą norėčiau literatūros pasaulinės, iš kažkelintos kelionės grįžęs po Zelandiją, nutariu peržiūrėti visą Tolkieno dviejų trilogijų serialą, ir aš ten aptikau tiek mūsų dienų tokių, atspindžių, kad jie man negalėjo manęs sukrėsti, ir pradėsiu turbūt nuo tų tvirtovių blogių, kurios vienas iš purvo ten ir kraujo gamina kariuomenę, išdavysčių, tarpusavio bendradarbiavimo ir planų. Ir mes matome karalių Teodeną, toksai buvo senukas valktimi užtrauktomis akimis, kuris šalia kurio sėdi šliužburnis, ir jam patarinėja, kad čia nereikia, kad čia, o tie reiškia žygiai eina ir sako, žiūrėk, jau reikia kažką. Ir čia atrodo tie hučiai ir kiti driskiai aplinkui kylantis. Tai ta karalių, kas nors gali pažadinti, ar jis taip ir nuėjusi, nes ten pažadino, ne, atėjo Gendalfas su lasda ir išvaikė tas nesąmonės. Čia tokių Gendalfų nėra, čia panašu, kad bus kiek kitaip negu Holivude, ne? Na, aš nesakyčiau, kad, tarkim, Bidenas nesupranta, kas vyksta. Ar sakykim, kad jis turi kažkokį tai valgti ant akių. Bėda matyti yra tame, kad tie sprendimai, kurių tarsi mes lauktume, gali sukelti dar daugiau problemų. Ne? Hucių neatsakuoja maksimaliai dėl to, jog bijo Irano, kuris galėtų sukelti jau regioninį karą ir galbūt netgi atakuoti Izraelį šalia jau su Hamas vykstančio karo. Šiaurės Korėjos apskritai amerikiečiai nenori pulti ir niekada nenorėjo, nes ten irgi galima prasmegti ilgiems dešimtmečiams. Jau buvo prasmegę, sveiki. Tai visi tie dalykai iš dalies iliustruoja, kad JAF irgi nėra visa galia ir kad jai reikia labai atsargiai skaičiuoti savo įsitraukimą pasaulyje, nes tikrai ne vienas pavyzdys buvo, kai tie įsitraukimai baigdavosi ilgais įklimpimais, politiniais skandalais ir nemažais nuostoliais. Ir Bidenas apskritai, kaip politikas, yra iš tų, kurie labai atsargiai vertina va, tuos tokius išorinius įsitraukimus. Galime prisiminti jo labai skubų pasitraukimą iš Afganistano. Kokį signalą Putinui, kad jie yra silpni? Kuris akivaizdžiai rodė, koks yra Bidenas. Atsargus, norintis kiek įmanoma labiau išeiti iš tų teritorijų, kuriuose amerikiečiai galėtų turėti įtakos. Tai Trumpas beje yra irgi izoliacijos šalininkas. Jis irgi nenori įtraukti amerikiečių kažkokius tarptautinius konfliktus. Jis aišku daug kalba apie tai, kaip jis greitai įspręstų bet kokį pasaulio konfliktą, bet faktiškai jo pagrindinis tikslas yra atsitraukti iš visur, kur tik įmanoma. Tai tiek vienas, tiek kitas prezidentinis kandidatas nėra linkęs demonstruoti didesnės amerikiečių karinės įtakos kitose regionuose. Ir tai yra ženklas, kad mums reikės ir kitokių sąjungininkų daugiau, ir patiems prisimti daugiau atsakomybės už savo saugumą. Kas yra šiaip tai labai teisingas dalykas, todėl kad, ko gero, ką amerikiečiai benutartų, viena jų pusė darydama įtaką vėlgi Vašingtonui, aš kalbu apie kraštutinę kairę demokratų, kurie nori pasitraukti iš pasaulio, nes jie yra kalti ir turi atsiprašyti visų už tai, kad jie buvo kažkada tenai dalyvaujantis visur. O kita pusė, būtent kaip Trumpas, jie nori atsitraukti dėl to, kad jis nori biznį daryti ir ten, kaip sakant, niekur kur jie nedalyvauja. Na, mums atsakymas yra, kad mes savo kime turime daryti viskas, kas įmanoma, ir telkti pajėgas, kad to karo ir nebūtų. Pasišiaušę, baisus, arba, kaip sakė vienas generolas, Izraelis kvadratu. Tai ačiū Tomui Janeliūnui, kuris šiandien su mumis laidoje. Ačiū Jums, kurie žiūrėjote. Iki kitų įdomių susitikimų.